užsikrauna naujai dienai, gauna energijos, paleidžia kažkokią blogą emociją, paleidžia įtampą. Yra klientų, kurie atėjo ir į treniruotės ofisinę aprangą, kėlė šypseną visiems kolegom, bet tiesiog mielai sportavo ir tiesą sakant, visą treniruotę šypsojasi. Jau po truputį jos ir sunkėja ir dažniausiai čia vat puikus kalanetikos pratimai, kurie skirti rankom. Ir nusileisim ir slankstelis po slankstelio pakilsim į viršų. Sveiki, šiandien šnekame su Vaida Junevičiane apie sportą darbe. Sveiki, Vaida. Labas, Andri. Labą dieną. Sakykite, iš kur gimė tokia idėja apie sportą darbe? Kas tai? Papasakok šiek tiek mums. Iš tiesų, pati dirbau darbą ofise, biure, daugiau negu 10 metų ir paraleliai pradėjau siekti savo svajonės trenerės licencijos, leidimo dirbti sporto trenerės darbą. Ir kolegos puikiai žinojo tą mano tą fiks idėją, kaip sakant, ir tiesiog buvo ir šiek tiek iš kolegų toks prašymas ir pati inicijavau ir surinkau darbe ministerijoje grupę kolegų, kurie pasiryšo kartu su manim 3 kartus per savaitę sportuoti pietų metu. Aha. Aš tuo metu laikiausi trenerės licenciją ir ta idėja puikiai buvo realizuota. Kolektyve toks atsirado bendrumas, moterys jautėsi gerai, gerėjo kūno formos, nuotaika buvo puiki ir iš tiesų ta mintis neapleido manęs ir vėliau tiesiog vyščiau šią idėją ir pasirodo, kad poreikis yra didelis ir pradėjom sportuoti Vilniaus mieste, jau nemažai ofisų priėmė šią idėją. Sakai, kaip nutiko taip, kad tu būdama teisininkė iš visų sudomėjai sportu? Nu, iš tiesų, mokyklos laikais buvau irgi turbūt tokia gan atsakinga mokinė, kuriai reikėjo kažkokios veiklos, kuri atpalaiduotų, kurio jaučiausi gerai. Gal 8 klasėje pradėjau lankyti aerobiką. Buvo tokia įkvepianti trenerė, kuri buvo jo moteriška ir be galo tas smagias aerobinės, tokias linksmesnės treniruotės vedė. Tai mane įtraukė ir nepaisant to, kad kūno kultūros nebuvau didelė mėgėja, bet mane tuo tiesiog įtraukė, įkvėpė ir įstojus juristės pasirinkus kelią. Studijos iš tiesų tokios intensyvios ir protinis tas krūvis nemažas. Nuolat traukiau sporto salę, išbandžiau daug Vilniaus mieste, studijuodama daug sporto klubų ir niekad nenustojau sportuoti. Vėliau sutikau vyrą, kuris sporto treneris ir ta aistra, ta meilė sportui tik didėjo. Šiai dienai jau mečiau teisininkės darbą ir noriu tik su sportu dirbti ir tik tai organizuoti ir pati trenerės darbą dirbti. Žodžiu, sportas nugalėjo visus teisinius diplomus, viską. Tiesiog pajaučiau širdim, kad tai mano pašaukimas, kad tai darydama aš tikrai jaučiuosi gerai, dalinuosi tuo, ką radau, ką pati patyriau ir jaučiu, kad žmonėms labai to reikia. Dabar pašnekėkime apie sportą darbę. Tai kas visgi tai? Ar tai yra treniruotės kažkokios? Ar jūs ateinate 15 minučių, padarot per kavos pertraukėlę kažkokius pratimus? Pasakau, kaip vyksta? Realiai mes siūlom sportuoti arba anksti ryte prieš darbą, pietų metu arba iškart po darbo. Tiesiog, kad būtų klientui patogu, kad taupytų jo laiką, kad būtų tiesiog gan patrauklu, kad darbo vietoj. Tai jie tiesiog planuojam taip treniruoti, organizuojam, kad jie turėtų bent minimum 45 minutės kokybiškos treniruotės, kurie atpalaiduotų, nuteiktų arba puikiai dienai, arba leistų atsipalaiduoti pietų metu, arba tiesiog iškart po darbo galėtų pasportuoti ir jau toliau keliauti, vaikus susirinkti iš darželių, ar tiesiog gamint valgyt, kažkur kažką leist laiką su šeima. Tai iš esmės tai yra normali treniruotė, kokią ją pasirenka klientas. Mhm. Kiek jinai trunka maždaug? Apie 45 minutės, iki valandos. Aha. Įprastai. Ar reikia kažkokios specialios aprangos, kokių nors kilimėlių, inventoriaus, kažkokio kitų? Žinoma, treniruotės yra vyksta įprastai kaip ir sporto, tarkim, klube ar mankštos namuose, bet tiesiog mes sportuojam darbo vietoje ir sportuoja laisva apranga, priklausom nuo treniruotės, kėdų reikia arba ne, kilimėlių turi ir vandens, kaip aš sakau, tiesiog nuotaikos, aprangos laisvos ir vandens ir visa tai gali vykti bet kur, tarkim, ir čia pas jūsų ofise. Puiku, man atrodo, mes po to pažiūrėsim, kokie čia pratimai pas mus įmanomi. Sakai, kuo skiriasi pasportavęs darbe žmogus, pavyzdžiui, per pietų pertrauką pasportavo žmogus
ir po to jo darbo visą dieną vyksta. Kuo jis skiriasi nuo to, kuris nepasportavo? Tas, kuris sportuoja per pietus, iš tiesų ir iš savo praktikos, ir kaip, kai aš pati sportuodavau darbę, nuo to pradėjau, pati tai išbandžiau ir klientų savijautos. Jis tarsi užsikrauna naujai dienai, gauna energijos, paleidžia kažkokią blogą emociją, paleidžia įtampą ir tiesiog žvalesnis, energingesnis ir puikiai nusiteikęs. Besišypsantis iš tiesų žmogus ir toks tiesiog atitrūkęs ir vėl galintis pilnai kipti darbus po pietų, tarkim. Aha, o tas, kuris nesportuoja, jis jau turbūt tas, kuris nesportuoja, jis šiek tiek, man rodos, pavargęs, galbūt toksai susikūprinęs, sugriuvęs ir mažiau toks energiją atrykštantis žmogus, tarkim, įvardinčiau taip. Kokios tai vyksta treniruotės, kai jūs veda treniruotės darbe, ar, pavyzdžiui, konkrečiai tu, ar tai yra kažkokia speciali sporto šaka, ar tai... Kokios tai treniruotės? Mes treniruotės realiai organizuojam pagal kliento poreikį, kažkokią viziją, pageidavimą. Mm-hmm. Tai gali būti joga, pilates, skalanetika, tai gali būti funkcinės treniruotės, rato intensyvesnės treniruotės, mm-hmm. kuri priklauso nuo kliento poreikių, nes vienam norisi mažesnio intensyvumo, bet tokios gilesnių raumenų įtraukimo treniruotės, kitiem norisi tiesiog koncentracijos atsipalaidavimo, tarkim, tos pačios jogos, tretiem norisi intensyvesnės treniruotės, kurios metu ir sušyla ir tiesiog aktyvinamas labiau širdies darbas, tai labai priklauso. Mhm. Ar krepšinio treniruočių neorganizuojat? Mielai suorganizuotumėm. Tai tų metų, kodėl ne? Mielai suorganizuotumėm, tikrai jokių kliučių tam nėra. Jeigu reiktų, pasitelkčiau vyrą, kuris kūno kultūros mokytojas ir sporto treneris, mes tikrai įvairių sporto šakų ir įmonėm ir šventes organizuojam, ir sporto žaidynės šeimom, ir stovyklas, tai bet kurią sporto šaką, manau, galėtumėm suorganizuoti, inventorius turim tikrai irgi daug. Ir kamolių atsirastų ir viską. Tikrai tai. Supratau. Sakyk, tu pati esi kalanetikos trenerė. Kas yra ta kalanetika? Šiandien iš tiesų savo vadinu kalanetikos trenerė, galbūt plačiau sveikatingumo mankštų trenerė, nes labai tikiu, kad judesysis turi būti sveikas ir tas, kuris atpalaiduoja mintis ir įdarbina žmogaus raumenis ir tiesiog šiek tiek suaktyvina žmogaus visą raumenų, tarkim, veiklą. Tai iš esmės kalanetika tai lėto intensyvumo mankšta, gan moteriška, bet įsitraukia ir vyrai. Kuri iš tiesų skirta dailinti kūno linijom, tuo pačiu ta koncentracija, susikoncentravimas laikas sau ir tiesiog ta mankšta, kurios, tarkim, man asmeniškai reikėjo po vaikų gimimo tiesiog lėtesnės, ramesnės, tiesiog tokios, kuri šiek tiek ramesnė ir pagal žmogaus savijautą ir poreikius tuo metu. Mhm. O kalanetika yra kažkoks tai miksas iš kokių sporto šakų? Iš tiesų, jos išradėja kalanet pintinėje amerikietėje, jinai buvo balerina, kuri spręsdama savo sveikatos problemas išvengė chirurginės intervencijos sukūrus šią mankštą. Ši mankšta yra jogos, baleto ir pilateso toks derinys. Mhm. Tai ten daugumo yra tempimo kažkokie pratimai? Tempimas, spirokliavimas, toksai tiesiog įvairūs pratimai, kurie iš tiesų labai daug pratimų yra rankom, juosmeniniai daliai, kojom, tarsi probleminėm vietom. Mhm. Ir sakai, vyrai irgi daro puikiai šitą mankštą. Vyrai irgi daro, nes labai daug pratimų yra ir taip pačiai nugarai ir tiesiog to priklausom nuo poreikių. Ir kartais, jeigu kolektyvė organizuojama kalanetika, prisijungia vyrai, jeigu jiem tai yra priimtina iš tiesų. Supratau. Kur darbe vyksta mankštos? Ar tai yra kažkoks tai kabinetas specialus, ar tai yra, nežinau, priemamasis kažkoks, tai kur dažniausiai kabinetas reda? Būtų erdvesnis, kuris talpintų tie kolegų, kiek nori sportuoti, kodėl ne, gali būti ir koridorius, jeigu tai yra priimtina žmonėm. Iš esmės tai būna arba holai, arba posėdžių salės, kur stalų šiek tiek parsistumdo žmonės, arba kartais būna neužimtos kabinetų tipo didesnės erdvės. Tai iš tiesų prisitaiko žmonės, kai yra noras, kai yra idėja, mes rodom iniciatyvą, buriam darbuotojus ir tuo metu tiesiog atsiranda tos patalpos, nes kai yra noro, tai nėra kliūčių iš tiesų. Tai aišku. O pasakyk man, kur įdomiausių vietų arba tokio neįprasčiausio yra tekę vesti treniruotę? Iš tiesų tekia yra ofisuose tokiuose gan nedidelėse erdvėse įsitekti, kur ir stumiam stalus ir tas stalas posėdžių saliai
jau vis kažkaip slinkosi. Tai va tos erdvės, kurios kaip ir nebuvo pritaikytos, bet jos tapo mankštos namais ar sale, netgi kai kur jau klientų ir tiesiog va, jau pavadintos tos erdvės kaip sporto salė. Tai to nebuvo, bet pasirodo, kad iš to įpročio ir atsirado net ir pavadinimas tam tikrų salių ar kabinetų, tai labai džiugu. Sporto salė pas mus. O sakykit, ką darot, jeigu, pavyzdžiui, kažkoks darbuotojas pamiršta aprangą ir ateina, tarkim, nu, ofisiniai, oficialiai apsirengęs, tarkim, moteris su aukštakulniais bateliais, ar priimate treniruotę? Mes tai tikrai priimam, bet čia priklauso nuo nuotaikos. Yra klientų, kurie atėjo yra į treniruotės ofisinę aprangą, kėlė šypseną visiem kolegom, bet tiesiog mielai sportavo ir tiesą sakant, visą treniruotę šypsojosi ir sakė, jeigu kitą kartą pamiršo, ateis ir su suknelė, nes nu, tiesiog, kai norisi, gerai įprotis, tai nu, tikrai nėra kas ribotų. Tikrai taip. Jūs taip pat su vyru dirbat su vaikais, turit vaikų mankštas. Taip, mes turim vaikų sporto užsiėmimus, tai tokie žaismingi, iki mokyklinio amžiaus vaikams skirti užsiėmimai, kuriuose jie susipažįsta su sportu ir patiria daug gerų emocijų. O kuo skiriasi suaugusių ir vaikų mankšta? Vat kaip treneriui, pavyzdžiui, labai įdomu būtų sužinoti. Iš tiesų, dirbant su vaikais, be abejo, kaip ir bet kokiam darbe, reikia turėti kūrybiškumo. Ir iš tiesų vaikų treneriai, jie turi turėti charizmą ir gebėjimą įtraukti vaikus. Dėmesį jų sutelkti, keisti veiklas, be abejo, dalyvauti ir tobulėti ir mokymuose, tiesiog būti gebančių telkti vaikus žaidimo formą ir nepalikti nei vieno abejingo, tarkim, taip įvardinčiau. O suaugusių užsiėmimai, dažniausiai suaugę jau būna patys motyvuoti sportuoti, arba mes juos įtraukiam savo pavyzdžių, kolegų pavyzdžių, ir jie dažniausiai jau žino, ko jie nori, kaip jie nori, arba atranta tai, kas jiems patinka. O vaikus reikia įtraukti, motyvuoti, ugdyti tą įprotį. Taip, nuo kelių metų pas jūs vyksta grupės vaikų sporto? Nuo 2 metų sportuoja vaikų. Nuo 2 metų. Bet 2-3 metų vaikai sportuoja su vienu iš tėvelių, kuris ir padrasina, ir kartu rodo, ir tokį pavyzdį. O vėliau per tuos metus realiai jie išaugo į kitų, kurie gali atskirai su treneriu sportuoti grupėje. Ar jie sportuoja su kažkokiais kamuoliais tik tai, ar su kažkokiu tai kitų inventorium? Iš tiesų, turim labai daug inventorių su vaikais dirbdami, kadangi tai yra sporto užsiėmimai ir skirti, kad vaikas susipažintų su begalę įvairių sporto šakų. Tai ir tenisas, ir tinklinis, ir futbolas, ir žolės riedulys, ir begalė kitų. Tiesiog elementus iš kiekvienos sporto šakos parenkam pagal vaikų amžių. Jie stiprėja fiziškai, jie pažadina tą savo smalsumą, galbūt atranda sporto šakas individualias arba asmenės, kurios yra jiems įdomios arba pagal fizinės savybės jiems tinkamos. Ir tokiu būdu plečia savo akiratį, o inventorius iš tiesų integruojamas įvairus, kad vaikus įtrauktų. O ką tuo metu veikia tėveliai, kol vaikai sportuoja? Iš tiesų mes turim puikią galimybę kitoj salėje šalia, kai vaikai sportuoja, kad sportuotų ir tėvai. Ir šią galimybę tikrai drąsiai ir kuo daugiau įsitraukia tėvų ir sportuoja. Klanetika, pilatesą, funkcinės treniruotės turim. Žinau, sportuoja visą šeimą, tai jūs organizuojate ir stovyklas kažkokias vasaros būna, šeimos stovyklas? Taip, vasarą mes iš tiesų turim tokią iniciatyvą ir turim šeimų stovyklas, aktyvių šeimų stovyklas, kai savaitgalio metu jos vyksta dažniausiai. Kai visa šeima atvažiuoja, nepaisant vaikučių amžiaus, jie gali būti nuo 2 iki neriba amžiaus, tarkim, ir paaugliai. Ir yra organizuojamas veiklas tėvam kartu su vaikais, tėvam atskirai nuo vaikų ir vaikam atskirai. Tai tiesiog yra veiklos atskirai, veiklos kartu, įvairios pramogos. Ir ta pati pirtelė, ir turistinės, ir žygiai, ir išvykos tiesiog kartu vat, organizuojamas ir toks aktyvus mūsų bendruomenė jungintis toks renginys, jų būna keletą tų stovyklų. Ar sunku vaikus iš vis sudominti sportu? Kaip tai yra žaidimai, ta prasme, jeigu treneris, pavyzdžiui, ar sudėtingas tai yra darbas trenerio, vaikų trenerio būtent? Iš tiesų, jisai toks sudėtingas, atsakingas, reikalaujantis kantrybės ir aš galvoju, kad pašaukimo. Tarp su mažais vaikais tikrai gali ne kiekvienas. Tai tikrai įtraukti, jeigu turi gebėjimų ir tą charizmą, kaip aš sakau, trenerio, tikrai yra, kaip pasakyti, turint žinių ir noro dirbti su vaikais, tikrai įmanoma įtraukti, vaikai tikrai labai įsitraukia. Sakyk, paskutinis klausimas, ar sportas tik sveikata, ar sportas padeda ir emocionaliai kažkaip mums jaustis geriau? Be abejo, ne tik sveikata, tai ir gera savijauta, ir dirbančio žmogaus, tai ir darbo produktyvumas,
ir santykis su kitais žmonėm, ir emocijų paleidimas, ir atradimas savęs, kartais per sportą nurimsta mintis ir tu gali tiesiog naujai viską pažvelgti, tarsi persikrauti ir atsipalaidavęs vėl toliau pažvelgti viską kitaip, paprasčiau, pozityviau. Tai kaip tik mums vasarai artėjant, visiems norisi pasportuoti, tai galbūt dabar paprašysiu tavęs parodyti keletą mankštos pratimų, kuriuos mūsų žiūrovai ir aš kartu su tavim dabar galėsim atlikti ir pasportuoti šiek tiek, pastiprinti savo raumenis ir tonusą. Tai ką, tai pirmiausia, kaip ir kiekvienoje mankštoje, reikia truputį pasiražyti, tarkim, tai vat stumsim rankas į priekį, nugarą apvalinsim, tada gražinsim atgal, krūtinę į priekį, pasitempsim ir kelsim rankas į viršų, šiek tiek į viršų, pasitempsim į vieną pusę ir į kitą, rankas nuleisim ir dabar pečius atvesim atgal. Krūtinė į priekį, nes paprastai mūsų pečiai visada į priekį, o kaklas visada į priekį, tai mes įlenkiam atgal, pakaušį tempiamės į viršų. Ir dabar po vieną petį, žaismingai įsivaizduojam, kad čia, nežinau, šokio elementai. Labai gerai. Tai va, pečius nuspausim ir dabar kaip ir kalanėlį, kaip vienojasi į kojimą ankštojį, dubenį turim pasukti, nes nugara dažniausiai mūsų yra išriesta, tai mes dubenį pasukam tokį kaip užtruktuką, užsitraukiam, keliai minkšti šiek tiek sulenkti, pečius nuspaudžiam ir išsilginam kaklą ir dabar pasukiosim į šališ. O, puikiai mankštą pavasarį. Ir dar pasikiausim dubenį į priekį užfiksuosim. Kaip čia dabar daryti? Ai, taip pirmin, aha, gerai linguojam. Ir labai dažnai reikia dubenį užfiksuoti ir toj padėti pratimai yra darom. Aha. Tai va, dabar sugrįžtam į viršų, atpalaiduojam kūną. Ir dabar pradėsim, tarkim, nuo rankų. Per visas mankštas dažniausiai stengiuosi leisti žemyn nuo rankų, juosmenio kojų ir tada dalis pratimų būna stovint, dalis gulint. Būna, kad klientės jau nori iš karto gultis, tas stovimo padėtis, tas balansas yra gan sudėtinga, bet iš tiesų tiek stovint, tiek gulint, labai, nu, tiesiog išlaikant balansą tarp šių tipo pratimų yra naudinga. Tai va, tai pirma, mes stovint, tiesim pečių juostą rankas plačiau, pečius nuspausim, pečių juostą išilginsim, dabar dubenį pasavim užfiksavę, kai bamba čia tvirta, sėdmenys aktyvus, pečių juostą nuspausta, o kaklas ilgas tiesiog spiruokliuosim nedidelę amplitudę. Čia tarsi skrendamas. Skrendam. Tikrai kosmose. Ir šitą judesį galima kartot. Galima kartoti iki minutės. Spiruokliuojam. Ir ką jisai mankština, kurią vietą mankština, čia rankas, ar ne? Rankas ir šitos vietos iš tiesų, jas apsunkinant, jau po truputį jos ir sunkėja ir dažniausiai čia vat puikūs kalanetikos pratimai, kurie skirti rankom. Ir tokias problematinės, tarkim, rankų vietas aktyvina ir tvirtina, kurios paprastai nedirba. Tada mes atvesim rankas, nykščius į viršų ir spiruokliuosim vėl. Rodom, kad labai gerai viskas. Viskas labai gerai. Ir nepametam savo pečių juostos, dubenio, minkštus kelikus laikom ir pakaušių tempiamės į viršų. Ir dar keletą kartų. Jaučiu, kaip tempiasi nykščiai. Į viršų ir tvirtas tiesias rankas, penkis, dar keturis. Ir kas pe ko visada tiesiog nestabdom kvėpavimą, įkvepiam, iškvepiam. Nu ir nuspaudžiam rankas, atpalaiduojam kojas. Dabar šiek tiek dar vieną pratimą, darysim tiesim rankas, tiesinsim pečių juostą, vieną koją užfiksuosim per kelienį ir koją pėdą patemsim į šalį. Laikom balansą ir spirokliuom. Nuo pat vidinę šlaunų pusę suaktyvinam ir šiek tiek pasukam. Ir šitą spirokliavimą galim iki minutės arba pagal savo galimybės, nu ir be abejo kitą koją. Ir spirokliuojam šlaunį, pasukam į šoną, šiek tiek į vidinę pusę. Ir kvepuojam tolygį, tiesinam pečių juostą, spaudžiam, ilginam kaklą, augam į viršų. Ir va, ir kvepsim į viršų, nusileisim žemyn, atsipalaiduosim ir dar kartelį kvepsim. Ir nusileisim ir slankstelis po slankstelio pakilsim į viršų. Ir ačiū tau už mankštą. Ačiū labai. Jaučiuosi iš tiesų pasportavus ir labai tonuse geram kūną. Taip kad linkiu mūsų žiūrovam irgi sportuoti kiekvieną dieną, nepamiršti, jeigu norisi netgi darbe. Ir labai labai dėkoju tau, Vaida, už mūsų pokalbį. Ačiū taip pat. Iki. Iki.